Kažkas buvo negerai suorganizuota, Algirdai, akivaizdžiai. Sąjūdis turi įvykti kiekviename iš mūsų. Asmeniškai. Ką mes dabar čia tokio turime? Jūs man paaiškinkit, prašau. Dėl ko mes negalime gyventi? O jums neįdomu gyventi Lietuvoje? Aš, pavyzdžiui, nesiruošiu pjautis venų visiškai. Reikia suprasti, kad geram gyvenimui neužtenka gerų prekių ir gerų paslaugų. Reikia ir gerų žmonių. Labas vakaras. Laidoje vasarą tiesiogiai šiandieną kalbuosiu su Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariu, grupės Antis lyderiu ir architektu Algirdu Kaušpėdu. Labas vakaras. Labas vakaras. 30 metų minėjo sąjūdis visiškai nesenai, birželio pradžioje. Ar sąjūdžio keltos idėjos, na, sakykim, ta visa vizija ir misija, štai po 30-mečių, ar jinai atliko tą savo darbą, kaip jūs galvojate? Aš nežinau, tiesą pasakius, jau ir pamiršau, kokie jinai buvo tada. Nes buvo tiesiog noras išsiveržti į laisvę, atstatyti, atkurti Lietuvos nepriklausomą valstybę. Ir tikrai bus gerai. Vat visa vizija buvo. Mes tikrai susitvarkysime, mes galim, mes esame protingi, išmanus ir kūrybingi. O kaip bus? Nu, nieks nežinojo. Mes įsilaisvinome ir dabar jau turime tai, ką turime. Ir dabar tai, kaip mes gyvename taip, kaip mes tą gyvenimą suorganizavome. Tai kažkas buvo negerai suorganizuota, Algirdai, akivaizdžiai. Aš nežinau, tai vat, sako, kas čia mum kažką padarė, mes patys viską padarėm. Reikia suprasti vieną labai svarbų pokytį, kad skirti išorinę laisvę nuo vidinės laisvės. Iš tikrųjų, mes tą išorinę laisvę jau susikūrėme. Mes turime laisvą valstybę, mes turime konstituciją, mes visus atributus laisvėj instaliuoti turime. Bereikia tą padaryti čia, savyje. Ir dabar kas yra vyksta, nu, tai kiek mes sugebam būti laisvi, kūrybingi ir nuostabus, tiek ir esame. Jeigu nesugebam ir tik tai žiūrime, kas mus tokiais padarys, kas čia dar geras tas dėdė, ar geras kažkoks tai vadovas, lyderis, nu, kad man palyderiautų, kas nors pasakytų, ką man daryt, vargšu, žinai. Tai tada tas tęsis begalę laiko. Taip kad sąjūdis vieningas dabar staiga ant lietuviškom, bet dabar tom aplinkybėm neįmanomas visiškai. Sąjūdis turi įvykti kiekviename iš mūsų, asmeniškai. Gerai, Algirdai, bet jeigu mes grįžtume į tuos laikus prieš 30 metų, ar ne, tai iš tiesų sąjūdis buvo suvienijęs visą intelektinį potencialą, ar ne, tą kritinę masę intelektualių žmonių. Jų neliko vykdomojoj valdžioj, sakykim, labai mažai iš jų, kurie pasuko į politiką, iki šiol dalyvauja tame valstybės valdyme. Gal čia yra problema? Ir vat klausimas, kodėl tuo metu, kada reikėjo priimti tokius esminius sprendimus, visi susibūrė, bet kada jau reikia, sakykim, tą valstybę kurti, iš naujo nuo pamatų statyti, na, ne visi liko tame būryje. Ne, tai reikia prisiminti, kaip sąjūdis atsirado, kad sąjūdžio iniciatyvinė grupė buvo sukomplektuota iš populiarių žinomų asmenybių. Visada tai buvo ir visada kas parašė, tai yra kas nutapė, taip, kas padainavo, kas kažką tai dar pafilosofavo. Vat štai tokie ir buvo, galima sakyti, intelektualų arba gražių menininkų grupė. Ten politikų visai nebuvo. Jie vėliau vienas kitas nusprendė eiti politiko keliu. Tai dabar sakyti, tai ko jie, tai kodėl tai pasitiko? Ir jums tą patį galėtų pasakyti, keista, kodėl jūs ne politikoje? Aš atidirbau Lietuvos televizijai 3 metus, kaip kariuomenė atitarnavau, bet aš nesigailiu, bet aš tikrai ėjau ne dėl to, kad noriu, bet dėl to, kad reikia. Ir
ir Seimas pasileido, ta pirmoji aukščiausia taryba, pasileido matyti dėl to, kad visi suvokė, kiek jie pagrindinį savo darbą paskelbė nepriklausomybės atkūrimą ir tegu dabar renka tauta pagal partijas, pagal jau politikus. O mes ten menininkai visi iš sąjūdžio, kurie buvo tie geri žmonės, einam dirbti savo darbo. Mes iki šiol nežinom, ką daryti. Ir pasakykit man, kas man pasakys, kokia Lietuva bus tais 30 metais, nors čia buvo ir visokių tokių konceptų, bet ar iš tikrųjų mes žinome, nežinau. Taip kad... Bet pavyzdžiui, jūsų irgi indėlis į tą visą reikalą, ar ne, yra ta grupė Antis, tie roko maršai, kas vyko, na, irgi per meninę pusę tas toksai bandymas paskleisti politinę žinutę, bet per kultūrą to dabar nėra, gal čia ir buvo tas teisingas kelias. Juk jums užteko tik tai, na, nežinau, vykti po turus, į turus po Lietuvą, skelbti tą žinią, na, taip, sakykim, skleisti tą sąjūdžio idėją ir žmonėms tai tiko ir patiko. Gal mes dabar kaip tik per daug koncentruojamės į, nežinau, į kažkokius tokius technokratinius reikalus ir dalykus ir galvojam, kad čia vat, yra tas tikrasis valstybės valdymas. Taip. Jūs daiva teisi tą prasme, kad visada reikia galvoti apie emocijas, ką žmonės jaučia. Ir tada taip sutapo, kad iš tiesų žmonės jautėsi gerai, nes jie po truputį laisvėjo. Ir mūsų darbas buvo drąsinti žmonės, ir aišku, ir pačiu save, kad štai nebijokim, eikim laisvės keliu ir bandykim tapti laisvai žmonėmis. Tačiau tai yra labai gera pradžia, tačiau yra po tos pradžios turi sekti ir darbai, ne vien tik tai, na, kvietimas. Neužtenka dainuoti. Neužtenka dainuoti, jo. Bet reikia pradėti ir dirbti, darbuotis, mokytis ir panašiai. Ir čia, na, kiekvienas savęs turim paklausti, o ką aš padariau, ko aš išmokau, ko aš kitų išmokiau, kuo pasidalinau, ką nuveikiau. Ir kai kartais kalba žmonės, kurie matosi miega iki šiol nuo tų sąjūdžio laikų ir kaltina kažką, kad čia yra ne taip, kad mes ne taip čia gyvenam kažką. Nu tai palauk, ką tu padarėjai, kad mes gyventume kitaip. Aš žinau, ką aš padariau. Aš žinau, kad aš mokiausi ir mokiau kitus, kad kūrėjau įmonė, ten šimtus projektų, kad Lietuva būtų graži, kad architektūra kažkokia tai europietiška, skandinaviška būtų, kad mes tiesiog turėtume kažkokią darnę aplinką ir panašiai ir panašiai. Tai irgi yra politika savotiška. Tai irgi yra tos vat, Lietuvos įtvirtinimas. Nes jeigu kiekvienas savo vietoj laukia ir tik tai žvalgosi, kad kažkas čia kažką turi padaryti, tai ne kelias. Gerai, Algirdai, bet gal tie žmonės, apie kuriuos mes šnekame, apie tuos, kurie susibūrė į sąjūdį, ar ne, kaip jūs sakėt, didžiąją dalimi menininkai, ar ne, tokie filosofai galbūt. Nesusibūrė, o jos subūrė. Subūrė, na sakym, kažkas atėjo, kažkas tai buvo bendruomenė, tokia, galima sakyti, norinčių pokyčių, laukiančių pokyčių bendruomenė, kuri išrinko tos žmonės. Gal tarkim, jie šiandieną būtų visiškai kitokie tos mūsų valdžios atstovai? Gal mes neturėtume tokių situacijų, kaip turime dabar? Gal mes neturėtume politinės korupcijos tokios? O ką mes dabar čia tokio turime? Jūs man paaiškinkit, prašau. Dėl ko mes negalime gyventi? O jums neįdomu gyventi Lietuvoje? Aš, pavyzdžiui, nesiruošiu pjautis venų visiškai. Jūs ruošitės? Ne. Na, man tai viskas, nu, vyksta labai, labai puikus dalykai. Na. Mes valomės, mes statom viską į savo vietas, mes pasakom tam, šitaip negalima, dabar bus kitaip, dabar mes visą laiką kūrėm naujas žaidimo taisyklės, mes po truputį tobulėjom. Bet gal nebūtų reikėję valytis? O gal jūs norite, kad viskas būtų labai gražiai, kad mūsų nieks ne, kaip sakant, nenervuotų, kad mes labai gerai jausumės, maloniai, taip maloniai, maloniai į tą 21 amžiaus klestinčią Lietuvą. Taip nebūna.
tos nemalonios žinios yra tokios pat žinios, kaip ir malonios žinios. Na, tiesiog jas reikia priimti, stebėti jas reikia. Ne reaktyviai jas reaguoti, o aš jau visas, jau nebegaliu, aš jau nusitrauksiu savo galvą, kaip man nemalonu, kaip, reiškia, kas čia vyksta, kaip negražu, kaip man gėda už visus, taip panašiai. Nu. Bet Algirdai yra toks posakis, įleisk kiaulę į bažnyčią, tai žinia, ką jinai prie to altoriaus padarys, ar ne? O kas yra bažnyčia? Nu, tarkim, bažnyčia yra valstybė. Bažnyčia yra valstybė. Nu, sakykim, va tokį, aš tik simboliškai kalbu, ar ne? Taip. Sakykim, bažnyčia yra tas altorius, yra valstybė. Ir prie tos valstybės vairo prileido bet ką. Na, tarkim, gerai, va kaip sakot. O kas prileido? Nu, tai Putinas. Kaip jūs sakote, kad buvo sąjūdis, buvo žmonės, kurie padarė tą pradžią ir po to atsitraukė, ar ne? Kad jau kiti žmonės darytų tos darbus, kuriuos reikia daryti. Taip. Tai gal iš tikrųjų sąjūdžio, na, sakykime, na, ne iš blogos valios, aišku, bet buvo prileisti tie žmonės, kurių nereikėjo prileisti prie to altoriaus šiuo atveju. Ką reiškia nereikėjo prileisti? Nu, kaip galima neprileisti, jeigu prileidžia arba neprileidžia mūsų tauta rinkimų pavidalu? O tu tą pasimetusi, nežino, ką daryti. Čia pasimetusi? Nu, tai jinai visada bus pasimetusi. Čia geležinė siena, gyvenimas vienoks. Tai ką, reikia lyderio, kuris tą pasimetimą nutrauktų, ar ne, įvestų griežtą tvarką? Pereinamojo laikotarpio reikia. Nu, va, labas. Visada tauta bus pasimetusi. Ir visada mes būsim pasimetę. Ir tai yra labai gražu, kad mes pasimetę, ieškom tikro kelio, mokomės, žvalgomės, stebime. Ir po truputį vat, vėl žingsnį randame į priekį, dar kitą, trečią, ir einam. Ir varom. Jūs sąjūdžio minėjimo renginyje tokią frazę pasakėte, gero gyvenimo krantas jau visai čia pat, tik už horizonto. Taip. Tolokai. Kur tas horizontas? Mes plaukiam teisingą kryptimį, bet dar neplaukiam. Va, dar jisai yra, tiesiog tokia yra, Žemės prigimtis, ji yra apvali. Ir horizontą reikia įveikti, reikia už jo pakliūti, reikia nueiti kelią. Ir aš dar toj pačioj kalboj pasakiau, kad tikėtina, kad po 40 metų galbūt už horizonto ir išlystas mūsų apdainuotas vilties krantas. Nes dar vienas dalykas, kad reikia suprasti, kad geram gyvenimui neužtenka gerų prekių ir gerų paslaugų. Reikia ir gerų žmonių. Tiesiog mums reikia būti geresniem, pagarbesniem vienas kitam. Tiesiog mūsų kokybė dar, emocinė kokybė, emocinis intelektas nepakankamai išvystytas. Kad mes jaustumėmės visiškai laisvi, kūrybingi ir, na, galima sakyti, patenkinti. Tai vat apie tos gerus žmonės, jūs iš tiesų daug kalbėjot, kad dabar nėra to tokio, kaip čia pasakyti, adekvatumo ar to tokio normalų santykio tarp to, ką mes turime, ne ką mes vartojame, tarp tos vartojiškos kultūros ir tarp mūsų emocinio intelekto, ką jūs ir minite. Nėra dar, ar ne, suderinamumo, dar nelygios tos svarstyklės. O kodėl? Matot, jeigu prisiminsime amerikiečių sociologo Abrahamo Maslautą, poreikių piramidė. Čia visi vadybininkai ją mintinai žino. Tai pats pirmas poreikis yra fiziologiniai poreikiai. Antras yra saugumo poreikiai. Trečias – socialiniai poreikiai. Tik ketvirtas yra jau emociniai, galima sakyti, laisvės pripažinimo statuso poreikiai. Tai įsivaizduoju, kaip tai yra aukštai. Virš jo yra jau tas savęs aktualizavimo poreikis, kūrybos poreikis, tai yra klestėjimo, asmenybės klestėjimo poreikis. Tai mes kalbam dabar apie gan aukštą materiją. Va. Mes po truputį kylom, galbūt iš tikrųjų jau ir fiziologiniai tie poreikiai patenkinti, ir saugumo patenkinti. Jau dabar mes kalbam labai daug apie socialinius visus, apie socialinę nelygybę, apie daug ką iš socialinės ryties bandom socialinius klausimus spręsti iš esmės. Reformas daryti, mokesčius kažkaip subalansuoti ir toliau. Bet mes labai mažai kalbam apie gerą žmogų. Apie tai, kad geras žmogus arba žmogus turi būti pagarbų žmogus. Ir jūs neturite būtinai užsitarnauti tos mano pagarbos jums.
Tiesiog pagarba turi būti kaip mūsų būties matrica. Savaime suprantamas dalykas. Savaime suprantama. Mm. Kiekvienas žmogus turi teisę į pagarbą. Kiekvienas. Ir kiekvienas žmogus turi teisę į savo nuomonę, į savo klaidą, į savo kažkokį neįtikėtiną, autentišką aš. Ir pas mus šito labai trūksta, pastebėkit. Ir visi iš karto, o čia tą pasakė, čia taip, čia nepriimtina, čia ką. Ir iš karto ten visi tie komentatoriai ir vienas kitą žemina, įžeidinėja ir panašiai, panašiai. Tai čia yra būtent to pagarbumo, gero žmogaus nebuvimo arba nesupratimo. Plamai, kokioje erdvėje, kokioje emocinėje terpėje mes turime gyventi. O emocijos reiškia be galo daug. Ir tada jau galim sugrįžti į sąjūdį, kuris būtent emocijomis tada gyveno. Jis gyveno labai aukštai savo toj hierarchijoj poreikių. Jis paminė visus kitus klausimus. Jis paminė tada ir saugumo klausimus, ir tos fizinio, materialinio aprūpinimo klausimus. Bet iš karto perė, aš noriu jaustis laisvas. Štai kur mes tada buvome, kaip aukštai mes tada buvome. O dabar mes, kaip ir leidžiame žemyn, mes kalbam, o aš tiek uždirbu, aš čia tą nepatenkintas, o čia kažkas daugiau, mane čia lenkia kažkaip, tai ne taip čia viskas gerai, kaip man atrodė, kad bus ir panašiai. Bet tam, kad iš tiesų mes gerai jaustumėmės, mes turime gerbti vienas kitą, va sukurti tą emocinį pagarbų gerų žmonių klimatą. Tai gerai, Algirdai, tai kada tie geri žmonės atsiras pas mus? Po 10-15 metų. Jūs čia taip suskaičiavot. Taip, taip. Tai jūs manot, kad 40 metų yra tas toksai... Taip, šventam rašte pasakyta. 40 metų Mozė vedė. Taip. Supratau, čia viską taip traktuojat. O jeigu grįžtant dar prie sąjūdžio laikų, tai jūs minėjot, kad tai nebuvo, na, sakykim, kažkoks jūsų paties... ar didžiulis noras, ar jūsų paties iniciatyva, jūs tiesiog buvote, na, kaip pasakyt, įstumtas į tą reikalą, taip turbūt, ar ne? Taip, na, ne tai, kad įstumtas, galbūt pakviestas, įtrauktas ir neatsisakiau. O tuo metu supratote, kas čia tai per reiškinys, kas čia per grupę susikūrė, kokia čia reikšmė ir ką jinai gali padaryti? Ne, aš supratau, tarp kokių garbingų žmonių atsidūriau, tą aš supratau. Ir dėl to mane tai drąsino. Ir aš sakyčiau, kad tai buvo labai teisinga sąjūdžio formulė. Nes buvo taip pat puikus ir labai ryštingi žmonės disidentai, vadovaujami Terlecko, ar ne? Tačiau žmonės bijojo būti šalia jų. Ir čia buvo labai stipri ta takoskyra. Ir reikėjo tų žmonių grupės, kurie, galima sakyti, buvo... Na, sistemoje, sovietinės kultūros sistemoje. Pažinoja iš vidaus, ar taip, ne? Taip, kurie buvo pripažinti sovietų, nereikia šito slėpti. Tai buvo sovietinė inteligentija. Tai nebuvo ufonautų inteligentija arba kažkokia tai užsienio inteligentija. Tai buvo sovietinė inteligentija, kuri buvo pripažinta, buvo ir visokių laureatų ir panašiai, ir panašiai. Ir tie pripažinti, režimo pripažinti, menininkai, filosofai ir panašiai, kalbėjo dalykus, kurie galbūt netilpo jau į tos, galima sakyti, cenzūros tekstą, ne, ar kontekstą. Tačiau čia ir buvo ta auksinė, galima sakyti, galimybė, kada niekas iš tų pačių sovietinių struktūrų iki galo nesuvokė, o kasgi yra ta perestroika. Kas tai yra? Kas galima ir ko negalima? Nes pati perestroika dar neturėjo nei vizijos, nei misijos. Viskas taip maždaug, nu, darom, kas išeis, tas išeis. Ir pats Gorbačiovas turbūt nelabai nutokė, kas bus. Ir tauta savo vidumi intuityviai pajautė, čia yra šansas. Va šitoj vietoj mes tarp tuose šešėliuose galim pasprūkti nuo tų sovietų. Arba dabar, arba niekada. Taip, vat būtent. Ir vat čia reikia pagirti ir lietuvius, kad mes tą išnaudojom 100%. Paėmėm ir padarėm, be jokių skrupulų. Ir tai
Ir tai buvo stebuklas, kad iš tikrųjų buvome tokie efektyvūs tada. Vat tiesiog ėjom ir padarėm. Tai ką, ačiū Jums už pokalbį, Algirdai, už įdomius prisiminimus. Dėkoju Jums. Ačiū Jums. Ačiū. Dėkoju žiūrėjusiems, viso geriausio.